yra gerų dalykų. Ir turim nacionalinio išmokimo. Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguoto pokalbius ir šiandien pasikalbėsim įdomią temą apie vieną iš pagrindinių Lietuvoje esančių politinių partijų ir jų ateitį. Kalbu apie Lietuvos socialdemokratų partiją. Nepaslaptis artėja rinkimai į partijos pirmininko postą. Ir pasikvietėm vieną iš 5, kaip šiandien išskaičiau spaudoje, pretendentų. Pasiaiškinsim, ar informacija tiksli. Taigi pasikvietėm Liutaurą Gudžinską, jeigu teisingai kirčiuoju pavardę. Sveiki, Liutaurai. Tai pradėkim gal tada nuo to, ar dar neatkrito niekas iš kandidatų į partijos pirmininkus, tokį komišką klausimą. Ne, nu, kaip sakant, ta terminas pareikšti savo kandidatavimą yra kovo 28 diena, tai galbūt bus dar daugiau kandidatų, tai kuo daugiau, tuo šauniau, sakant, įvairių žmonės, įvairios idėjos, tai tas labai puiku. Mano paties kandidatavimas buvo paskatinti idėjas, nes kai aš prieš man paskelbiant, tai ryškus vienas, tik tai buvo Juozas Olekas. Po to, kai paskelbiau, nežinau, ar čia sutapimas, ar čia gal tam tikras kaip tik buvo paskatinimas, dabar mes turime ir Vilija Blinkevičiūtė, ne, ir kiti kelia kandidatus, tai Orinta Leiputė, tai bus įdomu. Nes aš tai skaičiau spaudoj, kad liktais Vilija Blinkevičiūtė nelabai norėtų, o laikinai einantis pareigas irgi liktais atsisako kandidatuoti. Ne, Vilija Blinkevičiūtė tiesiogiai labai aiškiai pasakė, kad jinai dalyvaus šituose pirmininko rinkimuose. Turi, kaip sakant, labai tvirtą nusistatymą, kad jinai nori, kaip sakant, prisidėti prie ir atsinaujinimo ir panašiai. Tai aš tiesiog labai, nežinau, sveikinu ir džiaugiuosi, kaip sakant, kad patys daugiausiai, kaip sakant, pergalių pasiekė lyderiai, nu, dalyvauja šituose rinkimuose. Nu, bet paminėjau žodį atsinaujinimas ir kai galvoja apie Juozą Oleką arba Viliją Blinkevičiūtę, atsinaujinimo terminas toks, nu, šiek tiek su šypsena iškylantis, nes, nu, kaip žinom, tai yra matyt, kas liečia Juozą Oleką, tai aš jeigu teisingai prisimenu nuo pat pradžių žodžiu, o Viliją Blinkevičiūtę, nu, irgi su atsinaujinimu matyt sunkiai siejama. Nu, aš manau, jo, aš nenoriu kandidatuoti dabar nei už vieną, nei už kitą kandidatą, tai nes aš pats dalyvauju rinkimuose, bet aš pats atsinaujinimą suvokiu ne susieto vien tik su kažkokiais teisminėmis. Man pirmiausia, atsinaujinimas tai yra tiek, kalbant apie partijos struktūrą, partijos tam tikras taisyklės, tiek kalbant apie idėjas. Tai dėl idėjų, vat, man pačiam teko prisidėti prie programos, man atrodo, mes mums pavyko parašyti, parengti labai gerą programą, įtraukant labai daug įvairių mokslininkų, su įvairių interesų grupių reikalavimus ir atliepiančių tas vakarietiškas šiuolaikinės savo demokratijos tam tikros tendencijas. Bet reikia pripažinti, kalbant apie statutą, apie struktūrą, apie taisyklės, tai kol kas čia dar daug reikia ką padaryti. Nes iki šiol nėra iki galo atsivėrusi partija visuomeniai ir taip pat eiliniai partijos nariai labai turi nedaug teisių dalyvaujant priemant svarbiausius sprendimus. Tai jeigu mes kalbame apie tikrą atsinaujinimą, apie tokią partiją, kuri būtų socialdemokratija, tai būtent demokratinė partija, ne, kuri taip pat įtraukinti visus, tai čia mes turime labai rimtai pagalvoti apie tą patį statutą, apie taip kaip formuojamas sąrašas ir įvairūs kiti dalykai. Tai kad gali būti lyderis, kad ir koks nuostabiausias žmogus, jauno amžiaus, nežinau, moteris ar puikių kvalifikacijų ir taip toliau, bet lyderis vien pat savaime nieko nereiškia. Turi būti, kaip sakant, ir vidus sutvarkytas pakankamai nuosekliai ir sistemingai. Gerai, tai gal tada pradėkim nuo to, paminėjo traktažodį, kaip tik ir pradėsim programą. Matyt,
Aš tiesą sakant ir pats, matyti, iš tų viešų debatų beveik viską perklausiau prieš rinkimus ir tikrai imponavo tas variantas, kad jūsų buvęs pirmininkas viešai, ta prasme, kalbėjo apie tiek vakarietiškos socialdemokratijos vertybės, tiek apie mokesčių progresyvumą, ką kiti vynioja į vatą. Bet vat, klausimas būtų tada toks. Aišku, galbūt jau šiek tiek kai ką paminėjote ir įžangoj atsakymo fragmentus, bet ar įsivertinot ir ar yra kažkoks vat, šiai dienai atsakymas, kodėl 20 metų rinkimų rezultatai yra tokie, kokie yra? Tasme, kokios buvo nesėkmės priežastys? Ar yra kažkokia darbinė hipotezė, kuri vat, yra vat, šiai dienai jūsų komandos, partijos gretose, žodžiu, kaip ir išnagrinėta ir suformuluota? Galutinai aš galiu kalbėti apie save, tai aš manau, kad iki galo mes nežinome tikrų priežasčių. Labai bus įdomu laukti, ir čia pasinaudosiu progą, laukti bus metinės politologų konferencijos kovo 22 dieną, kuomet Mažvydas Jastramskis, Ainė Ramonaitė ir kiti pristatys po rinkiminės studijos rezultatus. Ir kiek esu, kaip sakant, kadangi pats prisidedu šiek tiek rengdama šitą konferenciją, tai žinau, kad tik Mažvydas Jastramskis kalbės susijusią temą. Tai bus labai įdomu išgirsti vat, mokslo, kaip sakant, balsą ir kurie dirba su rinkiminiu elgesiu. Mano tokias vat, hipotezės iš tokio galbūt kaip rinkimų dalyvio, tai vienas, aišku, dalykas mus labai kojo stipriai pakišo pandemiją, nes jeigu žiūrėtume visą reitingų dinamiką, taip pat jeigu atsižvelgtume į 2019 metų rinkimus, kurie valstiečiams žaliesiems, tai yra mūsų pagrindiniams konkurentams buvo labai nesėkmingi, Tai tendencijos buvo pakankamai geros, bet pandemija iš tikrųjų sujaukė visą politinę sistemą ir čia ne tik Lietuva, bet ir daugelį kitų šalių tos partijos, kurios tuo metu buvo vyriausybėje, jos įgavo unikalų šansas tapti tokiais visuomenės telkėjais ir kai kuriems, kaip sakant, tai galbūt nepavyko, žmonės laikė, kad visgi nesėkmingai jie tvarkosi su tą pandemiją. Lietuvos atveju reikia pripažinti valstiečiai žalieji gana neblogai tvarkėsi pavasarį, tiek kalbant apie tuos atvejus, tiek kalbant apie ekonomikos tendencijas. Ir aišku, jie taip pat gavo gerą galimybę padalinti pinigų. Tokie malūnsparniai įjungė ir kaip tik ten pensininkams, regionų gyventojams ir panašiai, kaip tik prieš rinkimus, kaip sakant, tą padalino. Tai aš irgi, aišku, turėjo tam tikrą poveikį. Opozicinėms partijoms buvo kilusi tam tikra problema, kaip viena vertus, ką daryti, ar ne, kritikuoti nelabai išeina, palaikyti vyriausybės veiksmų irgi, tada tai ko mes dalyvaujam tada rinkimuose. Tai tas metas iš tikrųjų buvo sudėtingas ir tose reitinguose iš tikrųjų vat, socialdemokratai užbuksavo. Tai gal vienas dalykas. Antras, sakyčiau, visgi yra rinkiminio sąrašo lyderio klausimas. Nes jeigu žiūrėtume tiek į Tėvynės sąjungos, tiek į valstiečių žaliųjų pasirinkimus, ir ne tik jų, tie patys socialdarbiečiai, darbo partija, Laisvės partija, jie kėlė kaip savo kandidatus į premjerus, ne partijos pirmininkus, o kitus asmenis. Ir ne vienu, ir ne dviu atveju tie žmonės yra net nepartiniai. Ir ypatingai kalbant apie Ingridą Šimonytę arba Saulių Skvernelį, jie yra nepartiniai. Bet jie, kaip sakant, pristatomi buvo kaip rinkiminio sąrašo lyderiai. Tai aišku, liudija šiek tiek ir tokia gana liūdna situacija su politinėmis partijomis Lietuvoje, kad žmonės visgi nepasitikė tomis partijomis ir partijos suvokdamos tai bando pakeisti savo veidą, šiek tiek galbūt pagudrauti ir traukti galbūt profesionalius vadybininkus ar ne ir juos statyti į pirmą vietą. Mes, matyt, čia galbūt
elgiamės pagal klasikinės, kaip sakant, atstovaujamosios demokratijos taisyklės ir matyt, padarėme tam tikrą klaidą. Tai mes jau minėjom keletą žmonių, aš manyčiau, Vilija Blinkevičiūtė būtų buvęs, visgi mums būtų atnešusi daugiau didesnę sėkmę, jeigu jinai būtų, kaip sakant, mes ją rodytume, kaip tarkime, jinai nedalyvauja Seimo sąraše, bet mes sakom, va, Vilija Blinkevičiūtė bus mūsų premjerė. Tai nebūtų labai sąžiningas elgesys, bet jisai matyt būtų davęs tam tikrą rezultatą. Dėl Gintauto Palucko aš jį labai gerbiu ir dėl jo, tiesą sakant, aš atėjau į partiją ir man atrodo, jis didelius kalnus yra nuvertęs, bet jis neturėjęs, niekada nebuvęs ministro, neturėjęs labai stiprių, kaip sakant, regalių, net nebūdamas Seimo narys, jisai, jam buvo labai sunku įsitvirtinti ir kovoti tarp tokių politikų, kurie jau gerai pasirodė prezidento rinkimuose, ar ne, tiek Ingrida Šimonytė, tiek Saulius Skvernelis ir turėjo tos, kaip sakant, premjeravimo arba ministravimo patirties ir rimtos ministravimo. Ingrida Šimonytė, kaip finansų ministrė, mes žinome, pagal mūsų visą vykdomosios valdžios struktūrą, tai yra vicepremjera iš esmės pareigos, ar ne, tai, nu, tai žodžiu, tai čia šitas dalykas, antras vat aspektas. Rinkiminio sąrašo lyderystė ir trečias dalykas, sakyčiau, visgi vat, tie tokie vidiniai struktūriniai dalykai, kaip partija judėjo link tų rinkimų. Tai labai įdinga, sakyčiau, buvo rinkiminis sąrašas, kaip jisai buvo formuojamas, palyginimui. Jeigu mes norime iš tikrųjų būti tokia visuomenė, žmonių partija ir taip toliau, ne, tai pas mus sąrašai rinkimus reitingavo 200 narių. Tėvynės sąjungoje reitingavo, galimybę reitinguoti gal turėjo 14 tūkstančių narių. Tai, nu, mes matome, kur yra tam tikras, kaip sakant, toksai, sakyčiau, oligarchinis rinkimų sprendimų priėmimas, kur yra toksai labiau įtraukintis. Tai ir, nu, ir ten buvo tokių dar įvairių niuansų, kur tikrai galima galbūt buvo geriau finansus paskirstyti. Tradiciškai pakankamai daug buvo lėšų išvaistyta įvairioms viešųjų ryšių kompanijoms, kurios, nežinau, matyti, nepriėmė irgi galbūt pačių geriausių sprendimų. Tai turėjom tokią situaciją, kad tiesiog esamos pandemijos sąlygomis, neturint tokio labai aiškaus visuomenę pažįstamo lyderio, ir turint tam tikrų vidinių problemų, mes užbuksavome ir atitinkamai tokie rezultatai. Aš sakyčiau, man atrodo, čia pagrindinės priežastis, bet sakau, čia su klaustuku, čia yra, kaip jūs labai gerai pasakėt, hipotezės, ar ne, tai vat, labai, labai būtų įdomus bus sulaukti ir Mažvydo Jastramskio, Ainės Ramonaitės ir kitų pranešimų. Jo, nu tai dėl to reitingavimo, tai manau, jeigu tuo metu buvo demokratijos šventė reitingavime kažkur, tai neseniai pamatėm, kad minėta jūsų partija, kaip sakoma, apsisuko ir padarė judesį grįžimui, nežinau į kokius metus. Keli dalykai vat, iš jūsų, ką išgirdau, tai nu, kritika matyti iš opozicijos buvo, bent jau jeigu mes kalbam apie Tėvynės sąjungą, tai jinai intensyviai kritikavo valstiečius. Jeigu rinkimai būtų buvę vasarą ir nebūtų atėjus antra banga, matyt, tai rezultatai būtų buvę dar kitokie pagal tas prielaidas, kurias jūs paminėjot. Aišku, dar yra nesėkmės priežastis vardinama, kurią jūs taip subtiliai čia paminėjot, bet kuluaruose, pavadinkim taip, tos kalbos apie finansus ir jų panaudojimą partijoje algoms ir kitiem dalykam ir pirmas dešimtukas ten, nu, čia tokios, galbūt, neskanus dalykai, kurios nesivelkim. Jau viena laida buvo šiek tiek apie tai, bet vat yra, po rinkimų buvo nuskambėjus ta mintis, kad pagrindinė priežastis pralaimėjimo yra ta, kad realiai yra rajonų socialdemokratija, kuri nori real politik, ir yra miestų socialdemokratija, kuri, nu, yra išgrininta, vakarietiška socialdemokratija, ta prasme, ten visi kultūriniai aspektai ir panašiai. Ar čia nebuvo problema, kad nelabai pataikėti į Lietuvos elektoratą, nes jeigu mes žiūrėtume į Darbo partiją arba Valstiečių partiją, nu, socialdemokratiškų persetų vertybių, kurios yra Vakarų Europoje, nu, nelabai jie propaguoja ir jų elektoratas to nelabai supranta. Aš manau, kad ne. Realiai, jeigu pasižiūrėtume į
kiek socialdemokratai buvo sėkmingi didžiosiuose miestuose, kiek buvo regionuose, tai procentas labai panašus. Tai čia priežastis buvo daugiau tokios sisteminės apimančios viso šalį. Kitaip tariant, žmonės tiek regionuose, tiek miestuose socialdemokratus panašiai įvertino. Tai nepamatė tam tikro galbūt kažkokio tai labai aiškesnio veido ir panašiai. Ir nu, čia reikia turėti mintį, kad Lietuvoje žmonės iš tikrųjų neturi galbūt to polinkio vertinti galbūt pagal ideologiją ir daugiau žiūri pagal asmenybės, tas asmenybių faktorius labai yra svarbus. Tai čia aš girdžiu tam tikrą kritiką, vat, ir mūsų partijos viduje yra tokių nepasitenkinimų, sako, va, čia partija pasuko radikalaus progresyvizmo keliu ir dėl to daug labai rinkėjų buvo, kaip sakant, atitraukti. Bet aš klausiu, kur čia tas yra radikalus ten progresyvizmas. Tai... Nu, Lietuvos kontekste matyt, mes žinom, kas yra radikalus progresyvizmas, tą rodo ir apklausos, čia matyt, kalba eina. Aš nežinau, tarkim, pavyzdžiui, vienalytis ten partnerystės. Tai nu, mes esam kartu su rumunais, bulgarais, latviais ir lenkais, tie, kurie dar neturime šitų slovakais galbūt, neturim tos partnerystės. Tai, bet mes matom dabar, tai šitie Seimo rinkimai buvo, nu, vat, Laisvės partija net ne partnerystės idėją kėlė, jinai gėjų santokos ten kėlė, ar ne, tokį labai radikaliai ėjo. Ir žmonės irgi, tiesą sakant, ne tik tai miestuose jos paremė, bet ir regionuose. Nu, bet žiūrėk, dėl Laisvės partijos noriu iš kart replikuoti. Ar nebuvo taip, kad pagrindinis jų sloganas buvo visgi kanapės, o visa kita buvo antraeilis dalykas ir, sakykime, suimponavo laisvesnės natūros žmonėm, kad bus mažiau draudimų, mažiau ribojimų, čia aišku, pakankamai komiškai dabar šitai kontekste šių dienų, bet ar tikrai tai jų buvo pagrindiniai postulatai, va tie, kaip jūs kalbot, kultūriniai, žodžiu, santokos? Aš nežinau, aš žiūriu, kiek aš mačiau kampaniją teisingai, kanapės buvo irgi svarbus klausimas, mes kanapį beje taip neakcentavome, kalbėjom tik tai apie baudžiamojo teisingumo, kaip sakant, švelinimą, kad tikrai negali būti dabar, kaip yra už labai kažkokius menkus nusižengimus, ten yra skiriamos neproporcingai didelios baudos, tai dėl kanapį lygiai tas pats. Bet, nu, va, Tomas Vytautas Raskevičius buvo vos ne antras žmogus po Aušrinės Armonaitės ir su jo, kaip sakant, tokia impozantiška išvaizda ir panašiai, tai daug kas tada kreipė galvą ir sakė, kaip, ar čia Laisvės partija iš tikrųjų, kaip sakant, ar čia kažkaip jinai čia netaps miesto hipsterių partija, kurią tik tai rems tik tai kažkokie tai konkretų žmonės. Nu, čia irgi beje vat, fenomenas ir aš manau, vat, jeigu kalbam apie įvairias partijos rezultatus, tai vat, ir tai yra svarbu. Ir kalbant, įskaitant apie socialdemokratus, reikia irgi įdomu išnagrinėti, kaip kodėl, tarkim, jie taip pačiai Laisvės partijai pavyko, nes akivaizdu, kad na, vat, konkurencijai tarp socialdemokratų Laisvės partijai, mes ryškiai palaimėjom Laisvės partijai, kalbant apie tą progresyvųjį flangą, nors jeigu žiūrėtume pagal programas ir taip toliau, mes nemažai dalykų akcentavome gana panašių. Tai aš čia matyčiau rinkiminės kampanijos, kaip sakant, žinutės, kokias buvo. Ir tas pats sąrašas. Ir čia beje, visai yra neblogas buvo analizė atlikta, matodas, Skirmanto Tumelio ir čia kita, matodas, Andrius Višniauskas ten turi tokią apie rinkimų slaidą ir ten buvo kaip tik apie socialdemokratus, jie pasižiūrėjo, kaip ten vyko reitingavimai. Tai va, minėtasis Vaidas Navickas, jūsų šios dienos pašnekovas, Robert Duchnevič, Raminta Popovinė. Tai ten buvom išskirti kaip toks vat, rutulys, kuris atnešė daugiau ir naujų partijų balsų, nes tiesiog labai aiškiai išsiskyrė, kaip sakant, tam tikras segmentas, kad už mus balsavo, kaip sakant,
naujas toks tam tikras elektoratas, kuris nereitingavo kitų partijos narių. Tai, na, čia aš tikrai nenoriu atrodyti auką ir taip toliau, bet akivaizdu matyt, kad galbūt galėjo kai ką iš mūsų gal ir į tą patį dešimtuką įrašyti, ar ne, ir parodyti tą. Mes parodėm savo tam tikrą potencialą. Bet pirmam dešimtukė iš tikrųjų visi Seimo nariai su tam tikrais legionieriais įsirašė. Ir čia matyt, o ta pati Skirmanto Tumelio analizė parodė, kad tie patys Seimo nariai nebuvo labai patrauklos sąrašo lyderiai. Tai su visa pagarba ten Algirdui Sysui, Sabatauskui ir visiems ten kitiems. Tai nežinau, čia gal aš šiek tiek padrikai dabar nušokau nuo paties klausimo. Viskas gerai. Klausimas, manau, buvo iš dalies atsakytas. Va tai gal palikim šiek tiek tos rinkimus šone, nes manau, kad tada mes padarysime epizodą apie rinkimus, o mintis buvo daugiau pasižiūrėti, sakykim taip, į tą kažkokią alternatyvą socialdemokratinę, kurią nešavot jūsų komandą, nes peržiūrėjus rinkiminį sąrašą, reitingavimus ir visą kitą ir tamstus komandą, matosi, kad tikrai buvo susirinkta, žodžiu, ta naujos, kažkokia naujasis veidas socialdemokratijos Lietuvoje ir žmonės, kai kurie padarė tikrai nemažus šuolius per reitingo eilutę, kaip matom, kalbu, tasme, ir apie Lauryną Šedvidį, ir apie Vaidą Baranovę, ir jau minėtas Robert Duchnevič nepadarė jo, bet ir pats kilstelėjot pakankamai daug. Tai gal klausimas tada būtų toks. Ką naujo pasiūlytų socdemų politinį kampanijai Liutauro Gudžinsko, žodžiu, vadovavimo socialdemokratų partijai? Aš savo misiją matau kaip sutvarkyti partijos vidų. Padaryti partiją atsivėrusią visuomenį. Besivadovaujančią demokratiniais principais. Kitaip tariant, išgyvenčiam tą principą, kuris yra dabar, kad yra lygus nariai, yra lygesni nariai. Vieni gali, turi teisę reitinguoti, kiti teisės reitinguoti neturi. Mes neturime rėmėjo instituto, kuris yra vakaruose labai paplitęs ir va, ta pati Tėvynės sąjunga jau taiko. Kodėl mes to nedaro? Yra statuto kiti ten klausimai, tarkime, yra įvairiausių valdymo struktūrų, ten prezidiumai valdybos ir ten skyrių prezidiumai, skyrių valdybos ir ten tarybos ir visa kita. Galima tikrai, kaip sakant, daug ką supaprastinti. Mokestis yra nesvietiškai didelis, 1% nuo pajamų. Tai jeigu tu sąžiningai moki, tai tu ten gauni triženklę sumą, jeigu, nu, žodžiu, tai yra ir daug kas nemoka to nario mokesčio, taip kaip turėtų mokėti. Tai daug tokio apsimetinėjimo yra, tam tikra, kaip sakant, demoralizacija, ne? Tai aš kalbu apie tai, kad reikia, kaip sakant, tą mokestį padaryti normalų, fiksuotą, ar tai būtų, ten nežinau, nu, toks, kad jisai būtų prieinamas ir jį tikrai visi mokėtų, nes dabar mes, kaip sakant, vieni kiti apgaudinėjom. Tai visos tos taisyklės, jos ateina iš dar 2001 metų, kai socialdemokratai susijungė su Demokratinė darbo partija ir tas statutas yra nuo Demokratinės darbo partijos laikų. Tai va, ant to pagrindo mes ir gyvenam ir su tokiamis taisyklėmis, nes tuo metu, aš sakyčiau, gal buvo, kaip sakant, tam tikri sprendimai, jie gal ir pasiteisino, bet jau na, visai kiti laikai ir reikia žiūrėti naujai. Tai anksčiau socialdemokratai, ir čia vėlgi grįžtų žmonės dažnai Lietuvoje balsuoja už asmenybės, tai mes, kaip sakant, turėjome tą vat, Algirdo Brazausko tą vat, tokį vat, veidą, ne? Po to jis jau pasitraukė, po to 10 metais išėjo jam žinybę, ar ne, bet dar tam tikros inercijos mes skynėm pergalės.
Bet, nu, nebėra to jau atminimo, ar ne? Jau nebėra kažkokio tai labai stipraus, charizmatiško lyderio, kuris galėtų įkvėpti, ar ne, tos pačius rinkėjus, kad va, štai pasektume jūs. Ką tokiu atveju daryti, tai yra du keliai. Arba ieškoti iš kažkokio tai legionieriaus, ar ne, kuris ateitų ir viską sutvarkytų. Arba iš esmės iš vidaus keisi tam tikras struktūras ir padaryti taip, kad partijos nariai, ar ne, jie pradėtų kalbėti ir bendrauti su ta pačia visuomenė, ar ne. Tai kuo platesnį padarysime reitingavimą, kuo platesnę narystę padarysime ir įvairią, tuo sudarysime daugiau sąlygų, kaip sakant, aktyviau žmonėms įsitraukti. Ir jau, tiesą sakant, mes jau dabar tą rinkiminę kampaniją tik tai pradedam, atskelbėm įvairius video, kviečiam stoti į partiją, tai sulaukiam jau, kaip sakant, nemažai žmonių, kurie sako, faina, tvarko, jungiamas. Bet kol nėra pakeistas statutas, tą labai yra sudėtinga padaryti. Tai aš savęs nematau kaip tokio, kuris aš galėčiau būti rinkiminio sąrašo lyderis numeris vienas, ar ne? Padaryti tikrai, kaip sakant, partijos pirmininkas tikrai neturi būti tas, kuris turi būti kaip lokomotyvas ir garvežys, kuris turėtų vesti rinkiminį sąrašą. Ta pati Vilija Blinkevičiūtė, galbūt yra naujų kitų, kaip sakant, žmonių, kurie tikrai galėtų, kaip sakant, išvesti, nors 2024 tai dar daug to laiko. Bet savo misiją aš matau per porą metų, iki 2023 metų, sutvarkyti partijos vidaus struktūras. Ir aš jau būsiu, kaip sakant, ramus ir tikrai, kiek va, bičiuliai norės, aš bus valia, tai įtrauks mane į sąrašą ir dalyvausiu Seime ir bandysiu prisidėti prie to. Bet aš save matau kaip tam tikrą tarpininką, kaip tam tikrą nešališką asmenį, nesusijusiu su partijos grėtinėle, įdant, kad demokratizuočiau tą partiją. Tai mano tokia yra misija ir tokį vaidmenį aš matau ir dėl to dalyvauju šitose rinkimuose. Jo, tai čia norisi sureaguoti keletą dalykų. Pirmiausia, dėl tos legionierių paminėjot, tai jeigu aš teisingai suprantu, iš to, ką jūs dabar turite, tai norint tapti partijos pirmininku, reikia būti 2 metus iš buvusių partijos narių. Tai vadinasi legionierius, kaip sakoma, jau atkrenta savaime, žodžiu. Reikia atskirti tą dalyką. Rinkiminio sąrašo lyderis ir partijos pirmininkas. Ir partijos pirmininkas. Pavyzdžiui, imkime Jungtinės Amerikos valstijos. Ten respublikonų demokratų partijų lyderiai, tie pirmininkai pavadinkime, jie net neina į, nu, tai yra tiesiog žmonės, kurie bando sutvarkyti tą vidų. Tai ir jie nėra galbūt tie veidai, kurie dalyvauja tose rinkimuose. Tai aš šiuo atveju tikrai neatsisakau ir galbūt dalyvaučiau tose rinkimuose, bet aš mano būtų paskirtis, ta prasme, rinkimų sąrašo lyderio padarytume tikrai tokius maksimaliai įtraukiančius atvirus ir rėmėjus, kaip sakant, įjungiant, ar ne, nebūtinai partijos narius, kad jie tartų žodį, kas turėtų būti šiuo atveju mūsų vedlys rinkimuose. Ir aš esu komandos žmogus, tai šiuo atveju, nu, kur mąstysiu, kad mano yra geriausias vaidmuo, ar kalbant apie programą, ar kalbant apie, nežinau, vat, pritraukiant miesto socialdemokratus, ar ne, sutvirtinant iš jūsų profesinėmis sąjungomis ir tą aš darysiu. Bet aš lygiai taip pat suvokiu, kad aš neturėčiau daryti visko ir maksimaliai būti atsakingas už viską. Man atrodo, čia vat, gal ir Gintauto Palucko šiokia tokia klaida, kad jis norėjo būti viskuo ir viską padaryti. Ir partiją reformuoti, ir būti sąrašo lyderiu, sąrašo vedliu ir panašiai. Heroiškos pastangos, bet galų gale mes matome rezultatus. Jo, tai man atrodo, kad mes kažką panašaus esam girdėję ir iš Palucko, apie kad aš esu komandos žmogus. Aš aišku nesakau, kad čia bloga savybė, bet klausimas matyt, kaip ir atsakėm, kad be lyderio, aiškaus sąrašo lyderio rinkimus Lietuvoje matyt yra sunku laimėti dėl tam tikrų galbūt demokratijos brandos dalykų, kurių mes dar neturim.
Vienas iš tokių variantų, ko galbūt, sakykime, jum linkėtų priešininkai, o nelinkėtų šalininkai, tai yra to tokio nomenklatūrinio sąstingio. Jūs, aišku, apsivalę esat jau, kai kurios atskyrė nuo savo partijos. Klausimas, ar jie nesugrįž po Palucko išėjimo iš pirmininko ir tarkim, Mindaugo Sinkevičius kaip laikinojo pirmininko kandidatūra, nu, šiek tiek duoda tokią galimybę svarstyti, ar partinė nomenklatūra, kaip sakoma, nelaiko visko savo rankose. Kaip pat jums iš vidaus atrodo tas nomenklatūrinis, kaip vat minėjot, Brazausko palikimas, arba kitaip ten vadinosi tas dalykas, jeigu gerai prisimenu, rinkimų mašina ar kažkas tokio, žodžiu. Tai kaip ten yra su jūsų nomenklatūra? Ar jinai jau yra visai išvalyta, ar jinai dar kažkaip reiškiasi? Na, patys aktyviausi nariai ir dabar net esantis lyderiai ir Seimo frakcijai, tai yra kilę iš tų originaliųjų socialdemokratų. Ta pagrindiniai lyderiai atėjo iš LDDP, ar ne, tai jų nebėra. Mindaugas Sinkevičius taip pat, jisai įstojo į partiją jau tada, kai buvo susijungę, tai jis nėra, sakant, LDDP žmogus, nors, aišku, Rimantas Sinkevičius, jo tėtis yra iš toties, bet jų keliai politiniai išsiskyrė. Ir aš, kaip suprantu, ir iš jo viešų pasisakymų, jie tarpusavyje daug ko nesutiko. Bet Liutaurai, aš noriu šitoje vietoj pareplikuoti. Čia, aišku, šiek tiek nutolstam nuo temos, bet ar nėra taip, kad jų keliai išsiskyrė grinai iš pragmatinių sumetimų, kas liečia Jonavą, kad būtų galima tiesiog į kažkokį sukurti, žodžiu, tenais kovos lauką papildomą, o šiaip viską vis tiek valdyti šeimos struktūrai? Bet tokiu atveju ar nebūtų to paties rezultato pasiekti, jeigu visi Jonavos socialdemokratai būtų nuėję su taip vadinamais socbebrais, su tais socdarbiečiais, tai dar Mindaugas Sinkevičius būtų išlaikęs ir ministro postą. Tai aš manau, kad jeigu vien tik tai apie valdžios postus kalbant, tai Mindaugas Sinkevičius galėjo pasielgti ir taip, kad eiti kartu su tėčiu. Nu, jis dar jaunas, dėl to matyt pasirinko tokį dar variantą, kur ne užkali durų pasirinkdamas. Bet mes nesame labai artimi, kaip sakant, bendražygiai kartu su Mindaugu Sinkevičiu, mes esame dar, tiesą sakant, iš galbūt studentiškų politikos laikų bendravę, tai tikrai gerbiu. Ir šiuo atveju aš nežinau, skaitydamas jo interviu ir tam tikrus poelgius, aš matau tam tikras naujas tendencijas, ar ne, tai lyginant su Gediminu Kirkilu, ar Algirdu Butkevičiumi, ar Juozu Bernatoniu, ar to pačiu Linu Linkevičiumi, kurie pasiliko valdžios postus, jis pasirinko kitą kelią. Tai čia reikia atiduoti tam tikrą duoklę. Tai aš šiuo atveju už tai gerbiu. Ir lygiai taip pat nematau, kad jisai čia labai smarkiai veržtųsi į tą partijos tas pirmasis gretas, ar ne? Tai jis irgi galbūt suvokė savo tą situaciją, yra pasakęs kažkada, kad jį šiek tiek slegė tą tėvo pavardė. Tai, bet, man atrodo, nu, kažkuriuo tai metu tos geležinės klumpės turi būti jau sunešiotos, ar ne, ir kažkuriuo tai laiku mes jau turime ir tą patį Mindaugą vertinti kaip savarankišką politiką, ir man atrodo, jis jau yra tai įrodęs. Tai, kaip suprantu, dabar jisai dėl šeimos aplinkybių, taip toliau, vat, nenorėjo čia labai smarkiai įsitraukti tą tokią politiką, sutiko tik tai pabūti laikinai, bet neatmeta galimybės dalyvauti pirmininko rinkimuose 23 metais, ir tai yra džiugu. Aš labai tikiuosi, kad per 2 metus mes sugebėsime sukurti naują struktūrą, iš esmės reformuoti, tam, kad šiuo atveju visi galėtume sąžingomis, lygiomis taisyklėmis dalyvauti, įtraukti maksimaliai visus žmonės, visus narius ir ieškoti geriausių variantų. Nu jo, norėtųsi tą patį pasakyti ir apie Juozą Oleką, kad tai yra sunešiotos klumpės jūsų partijai, bet dėja, matyt, šito negalim pritaikyti, jisai vis dar nori išeiti į aikštelę, kaip kažkada siūlė Sabonio išeiti, tai jis nesiūlomas nori į aikštelę išbėgti. Iš tikrųjų, tada pagrįžkim gal prie jūsų to statemento, pavadinkim taip, kuris buvo Facebook'e,
ten pirmi du punktai, kuriuos jūs siekėt, buvo, vat, kaip, ta, ką mes čia aptarėm, iš principo iš jūsų pasisakymo aišku, kad reikalingos reformos. Trečias esminis pokytis man šiek tiek užkliuo, aišku, galbūt čia, kaip dabar sako, madinga vertimo klaida ten, ar interpretacija, bet jūsų formuluotė, kad reikia daugiau socializmo. Ir aš tada, kaip sakoma, šiandien dar bežėdamas, tai kažkaip pasižiūrėjau tą socializmą, atsiviršau netgi Wikipedia tą progą, žodžiu. Ar tikrai čia daugiau socializmo atnešit, ar čia su daugiau socialdemokratijos, kaip čia reikėtų suprasti šitą tezę? Jo, tai kas yra socializmo priešingybė? Jo, kapitalizmas matyt? Nu taip, tai šiuolaikinio kapitalizmo, jeigu pažiūrėtume visas tendencijas, ar ne, tai aš tiesiog vieną faktą pasakysiu. Šiandieną yra apie 60 žmonių, kurie valdo tiek pat turto, kiek pusė pasaulio žmonijos turi. Ir mes turime, aišku, klimato kaitą, ar ne, turime įvairias kitas bėdas, kurios labai smarkiai išbalansuoja esamą sistemą. Ir daug intelektualų pasaulyje kalba apie tai, kad tokia sistema, kuri yra grįsta vien pelno siekimu, jinai negali toliau, kaip sakant. Bet ar čia neužtektų socialdemokratijos apriboto kapitalizmo, kaip tarkim skandinavai, žodžiu, ar čia reikia radikalesnio kažkokio judesio? Taip, tai vat, yra viena socializmo samprata, kad tai yra tarsi radikalesnis ar ne dalykas. Yra kita socializmo samprata, kurią galima žiūrėti plačiau. Ir čia, tiesą sakant, sakymas, kad daugiau socializmo įskaito ir tai, kad viena vertus mes turime žiūrėti, kokios yra šiuolaikinės galimybės ar ne tam tikros idėjinės dėjiniai pasiūlymai, ar ne, ką galima būtų, kaip galima būtų tą keisti kapitalizmą, tai ar čia būtų universalios bazinės pajamos, ar ekonominė demokratija, kuri reikštų, kad darbuotojai gauna daugiau sprendimo teisių įmonėse, ar kiti dalykai, tai čia yra vienas. O kita vertus yra grįžimas atgal į istoriją. Tai ir bandymas, na, ne tai, kad reformuoti tam tikrą naratyvą, bet iš tikrųjų, na, atkreipti dėmesį į tai, kad kai Lietuvos nepriklausomybė buvo, dėl jos kovojama ir jinai buvo kuriama, tai labai daug žmonių, kurie prie to labai stipriai prisidėjo, vadino save socialistais. Čia mes kalbame apie 20 amžiaus pradžią ar kada? Taip, taip. Kalbame būtent, tai pirmiausia yra vasario 16-osios signatarai, tai yra Steponas Kairys kaip socialdemokratų vadovas, Mykolas Biržiška, profesorius po to Vilniaus universiteto rektorius, irgi buvo socialdemokratas, jis save laikė socialistų, taip pat Jonas Vileišis, Stanislavas Narutavičius, Petras Klimas save laikė socialistų, toliau Kazys Grinius save laikė ir ne tik tai partijų vadinosi, socialistai, liaudininkai, demokratai. Jeigu šiandien taip pasivadintų kokią nors partiją socialistai, liaudininkai, demokratai, atrodytume, nu, jie yra super kažkokie tai radikalus. Mykolas Sleževičius, tas premjeras, kuris grįžo iš Maskvos į Vilnių, ir kai jau puolė kapsukas ar ne bolševikai, jisai, kaip sakant, ėmėsi formuoti ir ginti Lietuvą, kai dalis ankstesnių lyderių pasitraukė į vakarus. Tai jis irgi buvo, na, šiuo atveju, socialistas, liaudininkas, demokratas. Jonas Vileišis, jau minėjau, vasario 16-osios vagnas signataras, jisai buvo ilgą laiką Kauno burmistras, net iki 31 ar 3 metų. Tai turime labai iškilių lyderių, juos kartais vadiname kairiaisiais, demokratiniais kairiaisiais, bet jie patys save vadino socialistais. Ar ne? Ir čia yra tam tikra idėja, kad tuo metu, kai na, daug šiuo atveju tai gal atskleidžia vieną dalyką, kad dalis jų buvo marksistiniai socialistai, kaip Steponas Kairys, tikėtinas vasario 16-osios akto autorius, o kiti, kaip Kazys Grinius, kaip Jonas Vileišis, Mykolas Sleževičius, buvo
korporatistiniai socialistai arba kurie šiuo atveju tokie vadovausi Rusijoje populiarią SR ideologiją, kuri kalbėjo apie tai, kad na, žemės ūkių pagristoje šalyje Markso idėjas nelabai yra, kaip sakant, efektyvios ar ne, bet galima kurti tokį vat, iš kooperatyvų, tokį vat, žemės ūkio kooperatyvais palaikoma tokia tvarka, kuri būtų šiuo atveju solidari, kurie žmonės būtų lygus ir teisingi ir kuri nebūtų vien tik orientuota į, vat, į pelno tą vaikymasi. Tai jeigu mes kalbame apie kažkokį tai idėjinį atsinaujinimą ir panašiai, mes turime maksimaliai išplėsti savo tą alternatyvų erdvę ir kalbėti apie savo istoriją gana atvirai ir matyti tam tuos vat, kairiųjų lyderius. Nes iki šiol šiaip kairė Lietuvoje yra dažnai suvokiama tokių gana siaurų požiūrių, ne? Kad čia yra iš sovietinio atėjęs kažkoks tai raugas, kuris ir kairė, ir nepriklausomybė neturi nieko bendra. Tai pasižiūrėjo į 18 metų lyderis, mes matome šiek tiek kitą vaizdą. Tai šie laikai yra naujos aplinkybės, naujos sąlygos, bet mes turime va, šiaurės šalis, jos kartais manomas demokratinių socializmų, čia yra, aišku, yra daug diskusijų. Mes turime, kaip jau minėjau, įvairias naujas idėjas, kaip universalios bazinės pajamos, kaip ekonominės demokratijos idėjas ir panašiai. Ir mano yra tikslas, kad socialdemokratų partija turėtų labai stiprų think tanką, kuris šiuo atveju būtų atsakingas už naujų idėjų vystymą, atsakant į tą vat, kapitalizmo krizę, kuri yra esminė. Ne? Kad mes nebūtume tokie biurokratai, technokratai ir vien tik tai kliautumėmės kažkokiais tai na, tokiais, vat, kiek paimsim pinigų iš Europos Sąjungos, kad kiek mes čia dabar paskirstysim ir kaip mes čia viską gerai įgyvendysim. Turim kažkaip žiūrėti iš esmės, turim kažkaip atnaujinti, atgyvinti, pagyvinti tas diskusijas. Be jokios abejonės šiuo atveju išlaikant tai, kas yra, kaip sakant, įtvirtinta konstitucijoje, tai pamatinės, pilietinės, politinės laisvės ir visa kita, tai yra kondicijos sine qua non. Tai yra sąlyga, kuri, kaip sakant, privaloma ją gyventi ir jos laikytis visoms Lietuvos laisvę mylinčioms politinėms partijoms. Nu va, arba čia jau buvo tam tikras praplėtimas minties. Aišku, galėtume čia leistis į diskusijas, kiek tų lyderių ten tarpukarių buvo ir kokių, ir kurie labiau nusipelnė, bet čia matyti irgi ne epizodo tema. Tai, ką pasakėt, neišvengiamai yra faktai, kurie nu, yra istorijos puslapiuose. Tai pabandysiu gal pereiti prie žiūrovų ir Patreonų klausimų, nes jie tokie pakankamai pragmatiški, vat, kadangi kalbėjom, ką naujo pasiūlytų jūsų lyderystė socialdemokratam. Vienas iš tokių, žodžių, pragmatinių klausimų buvo vat, pažvelgti į praeitos kadencijos socdemų, žodžiu, frakciją, kuri nelabai skiriasi nuo šitos kadencijos ir užduoti klausimą jum, kaip, žodžiu, kokie mokestiniai klausimai buvo siūlomi, žodžiu, socialdemokratų, kuriuos vat, būtų galima laikyti socialdemokratiškais, nes mes žinom, kad ten nu, darbo kodekso tas šleifas ten ir ta istorija. Vat, ką tokio socialdemokratiško pasiūlė praeitą kadenciją, ir kas liečia mokesčių klausimus, mokesčių reformą ir kaip vat, jūs įsivaizduojat, ką reikėtų daryti. Nes kaip žinom, vienas iš Palucko tų atvirų teiginių apie mokesčių progresyvumą irgi yra priskiriamas kai kurių analitikų, aišku, čia hipotezė, kaip tas šūvis į koją. Tai kaip vat, mokesčius jūs vertinat praeitų kadencijų kontekste ir ką jūs galvotumėt įnešti? Mhm. Taip, tai jeigu kalbant apie mokesinę politiką, mes turime apie šakis turėti porą faktų. Tai vienas dalykas, Lietuvoje per biudžetą yra perskirstoma apie 30% bendro vidaus produkto, Europos Sąjungos vidurkis yra 40%. Tai mes ir savo programoje, ir kituose, kaip sakant, pasisakymuose ir tam tikruose veiksmuose ir akcentavome tai, ką tiesą sakant yra iškėlęs ir dabartinis prezidentas Gitanas Nausėda, kad turime pasiekti bent jau tai, kad būtų 35% per
per biudžetą. Bet 35 visi... 30, jo, tai mes būtume vis tiek, tarsi, nu, outsideriai, neturėtume to Europos Sąjungos lygio. Taip, nes, nu, šiuo atveju, nu, taip, nesam tokie radikalus ir suvokiantis, kad nėra taip ir lengva, tiesą sakant, iš esmės pakeisti per 4 metus. Bet jau, tiesą sakant, šitie 5% bendro vidaus produkto papildomai surenkama per mokesčius būtų labai didžiulė paspirtis viešajam sektoriui. Ar tai būtų švietimas, ar tai būtų sveikatos apsauga, ar tai būtų socialinis darbas ir kiti dalykai. Ant ko laikosi iš tikrųjų valstybė, ant ko laikosi visuomenės galimybės įveikti įvairius savo gyvenimo iššūkius. Ar ne? Mes su sveikatos apsauga dabar tiesiogiai susidurėm, ar ne? Kiekvienas pavieniui mes apsiginti nuo šitos pandemijos negali. Mes turime turėti gerai tvariai funkcionuojančią sveikatos sistemą. Tam reikia pinigų, ar ne? Ir taip, iki šiolinė Lietuvos mokestinė politika buvo paremta tuo, kad reikia pritraukti kuo daugiau užsienio investicijų ir sukurti kaip įmanoma kuo daugiau lengvatų. Bet tas privedė prie kitos situacijos, kad bendrasis vidaus produktas pas mus pakankamai aukštas, bet jeigu žiūrėtume apie viešojo sektoriaus padėtį, jeigu mes žiūrėtume socialinės ekonominės nelygybės parametrus ir taip toliau, taip pat tų pačių viešųjų paslaugų efektyvumą mes matome gana didelės problemas. Tai mes iš tikrųjų ir savo programai, ir kituose dokumentuose, ir savo veiksmuose gana stipriai esame akcentavę būtent tai, kad reikia keisti tą mokestinę sistemą. Ir čia yra pagrindiniai dalykai. Viena vertus, iki šiol iš kapitalo, iš turto mūsų mokesčiai, lyginant su tuo, kaip yra Europos Sąjungai, mes surenkam mažiausius šituos nuošimčius. Kartu su rumūnais, bulgarais. Kai kas pateikė oponentai Airijos pavyzdį, kad Airija irgi ten perskirstimas yra labai mažas ir panašiai, bet Airijos padėtį iškreipė, kad jie turi tas gigantinės technologinės kompanijos, kurios turi savo atstovybės būtent Airijoje ir ar Apple, ar Google ir taip toliau ir tai tinkamai na, atseit pagaminamas ten tas bendrasis vidaus produktas pas juos yra labai didelis, bet jeigu mes nekreiptume į tą dėmesį, mes pamatytume irgi normaliai vakarietiškai funkcionuojančią, kaip sakant, sistemą, kuriuose irgi solidus kiekis yra perskirstama per biudžetą. Tai šiuo atveju aš negalėčiau dabar atsakyti grinai už Seimo narius, iš tikrųjų už įvairius tos frakcijos pasiūlymus. Bet mūsų idėjos, kalbant apie rinkimų programą, buvo būtent kapitalo turto mokesčiai, jie turi būti keliami, jie turi per juos bent jau mes turime tikrai surinkti bent jau kokius 2-3% bendrojo vidaus produkto. Mes taip pat turime naikinti įvairias mokestinės lengvatas, supaprastinti pačią mokesčių sistemą, kad jinai neneštų pernelyg dalies administracinės naštos. Ir kartu mes taip pat kalbėjome apie tam tikras, galbūt tam tikras paskatas verslui investuojant į mokslinius tyrimus. Ir kitas klausimas, kuris yra taip pat svarbus, ir mes apie jį daug kalbėjom savo programą, tai yra aplinkos sauginiai mokesčiai. Jie irgi turi būti, kaip sakant, svarstomi keliami, bet tik tai su ta sąlyga, kad ne, ta našta neatsigautų ant labiausiai pažeidžiamų socialinių sluoksnių. Tai čia yra tie bendrieji principai. Dėl detalių man dabar taip sunku būtų atgaminti kokios konkrečios ten priemonės, bet šiaip jau mokestinės politikos ta visa dalis programai buvo išsameusiai išplėtota lyginant su kitomis partijomis. Ir čia buvo įdomu žiūrėti ar tą paties liberalų sąjūdžio, ar net laisvos partijos. Tai jie viena vertus sakė, reikia dar labiau mažinti mokesčius, o kita vertus jie siūlė ir pensijas didinti, ir viešasias paslaugas užtikrinti kokybiškas ir taip toliau. Tai ką vat Vaidas Navickas irgi yra dažnai kalbėjęs ir kiti, nu, tai yra tam tikra šizofrenija, ne? Kai mes ir to norim, ir to norim. Tai
savo programą buvom pakankamai sąžiningi. Kai kalbėjom apie viešųjų paslaugų geresnį finansavimą, mes kartu rodėjom šaltinius, iš ko mes matome, kad kaip būtų geriau finansuojama, ne, būtent iš tų geriau surinktų mokesčių ir taip pat išnaudojant tas galimybės, kurios iki šiol Lietuvoje nėra išnaudojamas. Jo, tai klausimas galbūt matyt buvo daugiau susietas, kad 16-20 metų kadencijoje jūs ten turėjot galimybę paveikti, sakykim, taip didžiąją koalicijos partnerį ir galbūt pakeisti tam tikrus mokesčius, bet kaip suprantu, senasis kolektyvas tokių projektų ir iniciatyvų nelabai stumia į priekį. Jo, reikia turėti mintį, kad vis tiek valstiečiai žalieji uždavė tam tikrą toną ir jie realiai mokestinės reformas atliko jau tada, kai mes buvom pasitraukę iš koalicijos. Tai visi matyt gal yra girdėję sparnuotą frazę milijardas milijonai, tai čia Viliaus Šapokos, kaip sakant, na, taip jis apibūdino tą mokestinę reformą, tai yra dar daugiau lengvatų, dar mažesni mokesčiai ir vat, visas tas milijardas yra padalinamas milijonai gyventojų. Aš tai vadinčiau, matyt, pačią rekordus mušančią prezidentinę rinkiminę kampaniją, nes Saulius Skvernelis per galvodamas jau apie prezidento postą, kaip tik strategiškai, kaip sakant, ir įgyvenime šitą reformą. Tai mes kategoriškai priešinamės tokiam dalykui, nes suvokiam, kad tai dar labiau pakirs viešosius finansus. Jo, tai supratom, žodžiu, matysim, kokios čia bus galimybės keisti tos mokestinę politiką, intencijos yra sveikintinos. Beklausant jūsų, man dar kilo vienas klausimas, toks ekspromto, iš to, kai kalbėjote apie mokesčius, tasme, ekologinius mokesčius. Kaip taip yra, kad galbūt vat, jūsų tam tokiam kolektyvui, kuris dabar vat, bando, žodžiu, prasimušti partijos vadovybę, iš to būtų galima tokią prielaidą daryti, kad jūs kaip ir žalieji esat, kažkuria prasme, nu, jeigu žiūrint į vakarietiškus žaliuosius, jie kalba labai panašiai ir mes turim vieną partiją Lietuvoj, ar neturit mintyje jos koptuoti kažkaip į socialdemokratus, arba, nežinau, nesėkmės atveju pereit pas juos ir bandyti sukurti progresyvę kairę partiją nuo nulio, sakykim taip, nesiremiantais visais nomenklatūriniais skyriais ir panašiai. Dabartinė žaliųjų pirmininkė yra buvusi mano studentė. Tai mes nesikalbėjom apie šitos klausimus, bet jei tik bus šansas, mielai, kaip sakant, išgersim kavos, kai vat, bus baigsis ta pandemija, ne, ir aptarsime tikrai bendradarbiavimo galimybės. Tai tiesą sakant, iš tikrųjų tą pastebėjo net ir aplinkosaugininkai, kai buvo aplinkosaugos koalicija, tam tikras nevyriausybinių organizacijų, tam tikra sąjunga, tai prieš rinkimus jie skelbė reitingus ir mūsų ir žaliųjų partijų įvardino kaip tuos, kurie labiausiai, kaip sakant, atspindi tą žalią darbotvarkę. Tai esame dabar pasiryžę bent jau šiuo metu, kai esame opozicijoje, labai įdėmiai žvelgti į tai, ką siūlo ši vyriausybė ir skatinti visgi tikrai, kaip sakant, matyti tiek klimato kaitos, tiek biologinės įvairovės ir kitas problemas. Ir suvokiant, kad na, būtent žmogus gyvas ir stiprus ir turtingas ne vien tik tai galbūt kažkokiamis tai materialinėmis gyvybėmis, bet ir švari aplinka, švari oru, gerų vandeniu ar ne, ir taip pat visa augmenija ir gyvūnija, kuri yra aplinkui. Tai visi, ir lygiai taip pat suvokiant, kad tai yra didžiulės ir ekonominės galimybės. Tai mes, mūsų yra ta problema, kad esame, dažnai sakoma, va, Lietuva yra vidutinio vystimosis pastos, ar ne, kad mes eksportuojame menkai pažangę tą technologinę produkciją ir taip toliau. Bet biotechnologijos ir ta visa žiedinė ekonomika kaip tik teikia. Va čia yra unikalus šansas mums iš esmės transformuoti savo ekonomiką. Ir tiesą sakant, esu dalyvavęs šią prezidentūrą, buvo organizuojama konferencija Vokietijos pirmininkavimo Europos Sąjungai proga prieš pat rinkimus.
Ir net pramoninkų konfederacijos prezidentas lygiai taip pat na, labai, kaip sakant, pozityviai atsiliepė apie šitą žalią darbotvarkę. Tai aš labai viltingai žvelgiu aš reikliai galbūt žvelgčiau į dabartinę vyriausybę, kad jinai neturėtų, kaip sakant, šitų dalykų ignoruoti. Ir socialdemokratai, bent kiek jau aš, jeigu būsiu išrinktas pirmininku, tai man tai bus vienas iš esminių prioritetų laužti ir spausti valdančiuosius, kad jie tuos dalykus žiūrėtų labai, labai rimtai. Tai matysim, aišku, kiek stambaus kapitalo šalininkai dabartiniai valdžioj nuveiks minėtais klausimais, bet tada grįžtant jau į mūsų temą ir matau, kad žinant žiūrovų dėmesio tą, sakykime, auksinį laiką apie valandą, kad mes nenukryptume į pusantros, norisi tada paklausti dar šiek tiek apie geopolitinės pažiūros potencialaus socialdemokratų vadovo. Kaip vat, jūs žiūrit į bendradarbiavimą su Kinija, tarkim, vat, kaip variantą? Turime Europoje skirtingų pozicijų dėl Kinijos, tarkim, yra valstybių, kurios skiepėjasi kinišką vakciną, žodžiu, yra valstybių, kurios labai ten tą, žodžiu, paradinę paramą, žodžiu, kažkaip pozicionuoja. Yra tų, kurios žiūri skeptiškiau, kokia jūsų pozicija dėl Kinijos ir Europos Sąjungos, sakykim taip, santykių? Matant, kas vyksta Kinijoje, kai paminamas susitarimas dėl Hongkongo, kai yra spaudžiamas Taivanis, kai yra problemų ne tik dėl Tibeto, bet ir dabar dėl Uigūrų, kur vat, nu, ten tiesiog šokiruojantis pranešimai skrieja, ne, kad žmonės yra sulaikomi be jokio pagrindo, kišami koncentracijos stovyklas ir ne tai, kad ten plaunami smegenis, pažeidžiamas jų ten žodžio, ten žmogaus teisės, religijos laisvės ir taip toliau, bet tiesiog yra nu, išprievartaujami visais įmanomais būdais, ar ne? Tai aš labai sunkiai įsivaizduoju kažkokią labai aktyvę partnerystę su Kinija. Aš sakau savo asmeninę nuomonę. Tai ir man iš tikrųjų šiek tiek neramina tai, kad Europos Sąjunga visgi na, mėgina kažkaip tai vis ieškoti ir rasti tą bendrą modus vivendi su Kinija, tikėdamasi, kad iš to gaus kažkokių tai ekonominių dividendų. Aš matau daugiau grėsmių tuo atžvilgiu. Ir aš atveju net ir visai pasveikinčiau ir mūsų dabartinės vyriausybės poziciją nesiųsti prezidento ar premjero į viršūnių susitikimus, kuriuos inicijuoja Xi Jinpingas. Nes, tiesą sakant, ir pasižiūrėdami, ką jie daro su savo investicijomis, atrodo tai labai gražu. Va, Baltarusija, Lukašenka pasinėrė ant to kilpuko. Bet jie dažnai net ne iki galo investuoja tuos pinigus ir tada lieka kažkaip kaboti visi tie dalykai ir tada jie dar daugiau nori tų įtakos, tos galios, kad pabaigti tuos investicinius projektus. Bet Serbija yra lygiai ta pati situacija. Tai mes taip neturime žiūrėti tokius, kaip nežinau, keptą karvelį, kuris čia taip skrieja mums ir mes jį čia pagausim ir jį čia suvalgysim. Tai turime labai žvelgti šiuo atveju realistiškai. Tai savo laisvę apgynėm, būtent orientuodamėsi labai aiškiai į vakarus, ar ne. Tai turime gana, mums ta pati transatlantinė partnerystė yra svarbi. Neturime užmerkti akių prieš žmogaus teisų pažeidimus mūsų erdvėje, bet lygiai taip pat neturime, kaip sakant, skatinti bendradarbiavimą su tais režimais, kurie apskritai yra pastatyti visai kitais principais. Jo, tai čia aišku galėtume dar atsiplėsti, mes neseniai darėm laidą su vienu karo akademijos žodžiu mokslininku apie Kiniją, tai visi, kurie nori daugiau pasižiūrėti, kaip Kinija užkabina ant kabliuko valstybės, gali pasižiūrėti šitą laidą. Aišku, negaliu nepaklausti ir apie Rusiją, yra kaimynas, yra pas mūsų dalis tautos, kuris sako, reikia tasme kažkaip tai gyventi draugiškai su kaimynu, kuris nemoka gyventi draugiškai. Yra tas biudžeto gynybos procento klausimas, kuris dažnai yra
parodomas kaip socialdemokratų kažkoks keistas suvokimas, kaip va čia yra jūsų pozicija Rusija ir mūsų gynybos biudžeto žodžiu didinimas, kokios yra lubos, ar jų nėra, ar jos yra, kaip jums atrodo? Esant tai padėčiai, kuri yra dabar, kaip jau minėjau, kai mes turime tik 30% nuo bendro vidaus produkto, tai siekti daugiau ir užsibrėžti, nei mes esame įsipareigoję savo NATO partneriams, nebūtų visiškai korektiška, būtent gana dėl viešųjų finansų tvarumo klausimo. Nes patys į nacionalinę saugumo strategiją esame apsibrėžę labai įvairias grėsmes, tarp jų yra ir tos pačios socialinės, sveikatos grėsmės ir visa kita. Tai esame šiuo atveju nuosekos, 2% turi būti įgyvendinti, turi būti išlaikoma, ir tai yra mūsų, kaip sakant, patikimumo garantas. NATO suteikia mums saugumo skėti, norim to ar nenorim. Gali daug kas galvoti, kad čia reikia kažkokio tai kitur kažko ieškoti, kažkokių tai, bet žvelgiant į visas kaimynės valstybės į jų, kurios nėra NATO narėmis šiame regione, taip, tai mes matome, kaip tas pats Kremlius puikiai tuo naudojasi. Tai būtent turime, šiuo atveju negalime kvestionuoti narystės NATO kaip tokios. Bet kartu mes turime, kaip sakant, blaiviai žiūrėti savo galimybės. Tai 2%, kiek esame pažadėję, tai turim būtinai gyveninti. Bet kartu, kalbant apie kitus dalykus, kurios, kaip sakant, turime, kuriais turime rūpintis ar ne, tai mes matome labai daug problemų, tiek dėl švietimo, tiek dėl sveikatos apsaugos, tiek panašiai. O dėl pačios Rusijos, tai aš tik turiu tik tai apgailestauti, kad Rusijoje dominuoja toks kleptokratinis režimas, kuris laikosi ant priešpriešos su vakarais. Ir be abejo, jų požiūris į mus nėra labai raminantis, ar ne? Tai vis tiek ar tai panašiai žiūri kaip į nuo imperijos atitrūkusias provincijas. Tai neturime būti naivus ir suprasti, koks yra jų žaidimas. Tai turime tikrai šiuo atveju visą kariopą remti tiek Baltarusijos opozicinės jėgas, tiek Ukrainos, tiek Sakartvelo, tiek Moldovos, tiek Kaukazo, tam, kad šiuo atveju plėsi tą demokratiją žmogaus teisės ir kartu spausti Rusiją. Tai Aleksejus Navalno, kaip sakant, sulaikimas ir papildomos naujos ten priemonės prieš demokratijos ir žmogaus teisės ginančias jėgas neturėtų mums būti, kaip sakant, tas dalykas, kurį galėtume ignoruoti. Tai šiuo atveju dėja, bet didelio kažkokio tai labai stipraus bendradarbiavimo su Rusija artimiausiai perspektyvų labai sunku įsivaizduoti. Aišku, čia aišku, galėtume pasiplėsti, bet vėlgi galbūt nesiplėskim, nes matyt, nėra visiškai vienoda situacija Baltarusijoje, Ukrainoje ir Rusijoje, kas liečia tas pilietiškumo nuotaikas ir apklausos yra pakankamai skirtingos, ko žmonės nori ten viduj, klausimas, aišku, kiek tos apklausos patikimos. Bet čia būtų vėlgi ilgas topikas, tai matyt pačiai pabaigai paklausiu tokio klausimo. Neklausiu netgi to, ar jūs skatintumėt Lietuvą, ten, sakykime, progresyvius tos dalykus įvesti į darbotvarkę, kaip vienalytės santokos, įvaikinimai, socialinės lyties dalykai. Manau, kad čia ir taip aišku, kad jūs kaip vakarų socialdemokratijos atstovas pasisakot už šitos dalykus. Paklausiu kiek kitaip, ar šitie dalykai nesutrukdys atsinaujinančiai partijai pritraukti, ta prasme, elektorato iš vyresnių amžiaus grupių, kurios galbūt kitaip mato šitos dalykus Lietuvoj? Jo, aš kadangi esu pats neslepintis, kad aš esu homoseksualios orientacijos, aš tą esu pasakęs labai atvirai ir aiškiai prieš ateidamas į politiką, aš tiesiog nemėgstu meluoti ir kalbu taip, kaip galvoju ir matau aš įvairius net ir
homofobiškais pareiškimais besišvaistančius politikus ir tada jų ekranuose išnyra iš niekur nieko demarškiniai vaikinai. Tai man tokios, kaip sakant, aplinkybės jos yra na, tiesiog kokčios, ar ne? Nes mes kalbam apie demokratiją kaip tokią. Mes turime, kaip sakant, ir vakarietišką politiką, turime būti sąžiningai atviri ir neveidmainiauti. Tai aš matau, tiesą sakant, tam labai, nežinau, viltį nutikiančią pažanga, kai įvairios socialinės grupės randa tarp savęs kalbą ir atsiranda daugiau pasitikėjimo. Tai kalbant, aš nežinau, vat, buvo ten tam tikros eitynės 2010 metais, tai ten buvo už tvorų, narvų ir taip toliau. 13 metais jau buvo daugiau to supratimo, 16 metais jo yra daugiau. Ir čia yra tam tikras toksai dėsnis, kai kuo daugiau yra šiuo atveju, taip vadinamas, falsifikuotų preferencijų dėsnis. Kai kuo daugiau yra kalbama, kuo daugiau žmonės atviriau kalba ir pristato apie save, papasakoja apie save, tuo daugiau atsiranda supratimo tam tikro, kad visgi egzistuoja tokie va, žmonės, turi savo, kaip sakant, gyvenimus ir jie yra tokie patys, nežinau, normalūs kaip ir kiti, tai yra rūpinasi savo darbais, rūpinasi savo aplinkiniais, artimaisiais, nori pastatyti kuo gražesnę, sukurti kuo gražesnę aplinką ir taip toliau. Ir tai yra tas procesas, kurio, man atrodo, mes turėtume ir toliau judėti, tai yra kuo daugiau kalbėti tarp savęs, kuo daugiau diskutuoti ir ilgainiui šiaip jau, ir čia tiesiog remiuosi vat, vakarų pavyzdžiais, ta visuomenės nuotaikos jos keičiasi, būtent per tą dialogą. Ir aš jau, net jau tiesąkant dabar aš matau, tarkime, Serbijos, nu, čia gal yra tam tikri niuansai, bet Serbijos premjera yra atvira lesbietė. Latvijos užsienio reikalų ministras, jeigu žiūrėti, čia arčiau yra atviras gėjus ir tai yra vienas populiariausių, kaip sakant, politikų. Tai šitas klausimas apie LGBT teisės ir ten suteikiant tokias, na, tokias va, pilietinės teisės kaip į partnerystę. Dėl santokos aš šiuo atveju nežinau, ar čia tikrai tą būtų labai lengvai gyventi, vien dėl to, kad tai yra konstitucija, mes esame įrašę, kad santoka yra tarp vyro ir moters. Tai aš šiek tiek skeptiškai vertinčiau, kad tikrai galima būtų surinkti tą politinę paramą. Bet dėl partnerystės, man atrodo, mes jau esame kaip ir pribrendę. O dėl socialdemokratų, tai ne, mūsų darbotvarkė yra labai plati. Ir tiesą sakant, mūsų pagrindiniai tikslai yra pajamų apsauga. Pajamų apsauga ir kuo stipresnis darbuotojų teisės. Ir kuo aktyviau mes tuos dalykus pabrėšime, tuo, man atrodo, bus tvirtesnis pagrindas mums tikėtis žmonių pasitikėjimo. O kaip socialdemokratai mes taip pat negalime nematyti ir įvairių socialinių grupių ir šiuo atveju patenkinti jų reikalavimą. Tai, kad bus suteikta partnerystė, tai nematau, kad kažkuo nuo to nukentėtų, nežinau, periferijose gyvenantys žmonės ir panašiai, bet man atrodo, nu, iš jų niekas nėra atimano, ar ne? Tai, bet aš suprantu, jau egzistuoja viešoje erdvėje įvairūs naratyvai, dėl ten šeimos grėvimo, dėl visuomenės pamatų grėvimo ir taip toliau. Tai, man atrodo, socialdemokratų pozicija turėtų būti tokia, kad mes nesitaikstotume su tokiais naratyvais, o kurtume savus naratyvus. Ir čia yra idėjų kova, tai kiek būsime energingi ir stiprus, tiek nuo to mūsų, kaip sakant, populiarumas priklausys. Nu, kaip sakoma, šita tema vėlgi, aš beklausydamas jau net įsivaizduoju, kaip mes galėtume padaryti laidą su dar vienu pašnekovu žodžiu ir pasišnekėti šitą temą iš esmės, tikiuosi tai ir padarysim kažkada, nes čia tiesiog įsivelti į keletą klausimų diskusiją, matyt, net neverta būtų, nes tema yra tikrai opi ir plati. Tai, Liutaurai, manau, kad ties šito momentu ir baigim tą mūsų pirmą epizodą, pažinti su jumis kaip potencialiu socialdemokratijos veidu.
Ir dėkui už skirtą laiką. Ačiū už klausimus ir paties dėmesį parodyti. Taip, o žiūrovam, aišku, dėkojam, kad skiriat savo laiko pasižiūrėti. Dėkojam visiems, kurie remet, kurie dar neremet. Nepamirškit, kad mes galit mus palaikyti ir tiesioginę narystę. Visi rekvizitai ir dalykai yra puslapyje neredaguota.lt. Yra Patreonas, yra Facebookas, YouTube'as ir ką. Iki kitų kartų.